Ir dabar padarysim fokusą. Abrakadabra. Pup. Opa. Nu ir kągi mes čia turim. Wow. Ir iš kur čia taip staigiai fokusai, pokusai tokie. Tai vat. Ai, rimtai, tai nuo senų laikų čia šioks toks likęs narvas. Tai pas mus jisai laukė ten už ūkinio stovėjo. Po lietum, po visur, biški trūnyje. Čia iš tokių narvų buvau persidaręs biški. Ir taip ir nepanaudojom, kaip ir mąstėm jau prieš porą metų, kad gal tų putpelių kažkaip užsiveist, bet taip ir lyko. O narva tą tokį susukau tada, nu, tai jis stavėjo ir stavėjo. Tai aišku, jis aš matau pagal mano politiką visą, kaip sakant, tai biški čia man jisai per didelis yra. Kaip sakant, patys narvai, tai gal viskas tvarkoja yra gerai su jais. Man tiesiog, va čia gal tarpas per aukštas, bandysiu aš daryti kompaktiškesnį, truputėlį žemesnį. Tai va, nes iš tikrųjų čia tokių labai didelių tarpų nereikia. Aišku, tas tarpas nebent tik tai, kad putpeliam po to per viršų įdėti išsitraukti. Kaip matot, yra nipelinės girdiklas nuo senų laikų, vauzdeliai, šlangeliai, viskas pravedžiota, viskas padaryta. Tai va, reikės aišku prasitestuoti, kaip veikia, ar neleidžia. Tai va, ir bandysiu kažką žiūrėti. Ką čia biški dar šitam pataisyti, patobulinti. Iš esmės, tai čia galima ir tokiam laikyti, bet kaip sakant, nuo stovėjimo, nuo senumo biški iškrypo, tai reikia visur kažką palyginti, patemti, biški dirželiais kai kur susisek naujai, nes kai kur tarpeliai sumažėja, nu, žodžiu, reikia išsivalyti. Dar susidūriau su vienu tokiu dalyku, kaip minėjau, kad šitas narvas stovėjo lauke ir prasivaliojo porą metų, tai turiu tokią problemėlę, pastebėjau. Be judindamas man pradėjo lūžinė trupėt šitos gerklūvės, tai vat, tai jos bestavėdamas laukė nuo šalčio, nuo saulės, nuo karščio, per porą metų liko trapios, kaip sakant, plasmasės sudegė ir dabar jos pakankamai lengvai lūžta. Čia iš pradžių aš vieną dalį radau, nesupratau bairę, sakiau, gal sudūrimas, kitas, tai vat, vienu žodžiu, vaukai jos stovėti negali. Ir per metus per du, nuo saulės tikrai sudega ir lieka va tokie lūžinos visokie, nu žodžiu. Tame, kad pradėjau tampyti, judinti, vartyti, man sulūžo. Tai va. Bet aišku, aš jau turiu prisisiuntęs naujų, nuo senų laikų, kurios stovėjo gražiai saugiai dėžutėj. Kaip sakant, negavo saulės, nieko, tai va. Tai nieko čia baisau, šitą seną klamą nurašau, kaip sakant, ir susidėsiu naujas gražias, galbūt net naujose biški vietose tas gertuvės. Tai nieko tokio baisaus. Nu va, greičiausiai dabar darysiu ne palei galinę sieną, tą kaip buvo, darysiu iš šono, kad aš galėčiau kitas iki ir prieiti ir panašiai, nes vis tiek tada man kažkur šitoj vietai pasistatys vandens bakelis, nueis prijungimas čia. Iš jo perės į apatinį narvą ir ten bus propkė apačioje, kad jeigu ką nuleisti vandenį ir panašiai, tai vat, manau, dar bus patogiau negu ten iš galo, nes iš galo po to ir taškymasis ir visas prieimas netoks patogus kaip iš šono. Tai vat, bandysiu tokią rekonstrukciją, čia panašiai prisitvirtinu, pasižiūrėt kaip atrodo, tai vat, seną šlangą biškį prasiskalavau, aišku, tas šlangas vis tiek linkęs toksai sukietėt, aišku, po karnu, po karštu vandeniu, kai leidau, jis lieka minkštas. Viskas tvarkoj, o kai va dabar atšalo, tai vėl jisai toks lieka biškai kietesnis, nu vis tiek jau nebėra naujas. Tai ką, aš elementariai jį su fenu pašildysiu ir užmausiu karštą. Nes kažkaip dabar naują šlangą pirkti, nežinau, reikia bandyti su naudos seną, kuris ir buvo. Šiek tiek praskalavau, prasiplovę tie didieji judumai, kur nereiks dabar, kadangi sistema kitaip šlango reiks mažiau, tai va šitos galus, kur nelabai norėjo atsiplauti, atsipjausiai, jų nebeliks. Na va, kaip ir minėjau. Pasijungsi kažkokią talpą, į paką, dar ką nors, greičiausiai į va tokį, nes turiu dar nuo senų laikų, nuo putpelių praeitą laikymą, tai pas man yra net su dugnės skile, tai aš jį prasiplauvau šitą betonėlį, tik senukas reiks nusipirkti tą trūkstamą detalę, užmauti, ir čia turbūt kažkur va taip gražiai jisai pasidės ir man ant va čia stavės tas vandenukas, man bus patogu paimti va čia pripilt per viršų ir panašiai, tai va, nu ir tada vandeniukas tekės, va naujas gertuvės, Eina ir ateina į apatinį narvą ir čia jeigu ką nuleidimui vandens ir panašiai, tai čia tiesiog kažkokią propkę ar kranelį tiesiog elementarų įstatysiu ir viskas. Tai vat, tokia paprasta girdimo sistema, dėjau po dvi gertuvės,
vieną mažoką gali užstrigti, ar dar kas nors atsitikti, o dviejų tai tikrai gertuvių tada visada jiems užteks, o trys dėti jau tikslo kaip ir irgi nėra. Nes kaip sakė, nebus taip, kad čia stovės ir pastovė, ten putpelės visas vien tik gers ir panašiai. Tai vat, tai tokie pamastymai, toks sukonstravimas. Tai vat, kaip ir su tuo narvu praktiškai viskas. Čia kai kur dar dirželiais prasėjusiu pasitvirtinsiu narvą, nes kad jis biškai turėtų tą tokį surakinimą su ėdžia gerai. Dėl ko dedu į ėdžią, ne ėdžią, nu kaip šartuvę, ne šartuvę, į tą profiliuką, va tokį dar tinklelį papildomai. Vien dėl to, kad jeigu va tokios apsaugos papildomos, tokios papildomos apsaugos neįdedi į šeryklą, tai tada putpelės lesdamos su snapais labai mėgsta į šonus, su snapu taškį, tai, kaip sakant, komikormo pašarą, todėl būna daug ant žemės pritaško. Kliudėjai tokį, jiem nelabai yra vietas, kaip su tuo snapu po šonus daužytą komikormą stumdyti. Todėl va tokias tvorelės įdėtas į šeryklą, duoda apsaugą ir neduoda joms, kaip sakant, taškytis tuo kombikorumu, kur nereikia. Tai vat, tai praktiškai ėdžia viskas kaip ir gerai. Vandenukas sistema atnaujinta, belieka tik kaip minėjau baką užsidėti ir viskas. Tai va, po kelių dienų rytas į putpelės, auginu šildyklai, kai busim koks jau mėno ir panašiai, tai jau po biškį iškelinėti pradėsiu po mėnesio laiko į čianai. Tai va, šiam kartu tiek tokia perspektyva ir laukiam įsirytančių putpelių. Iki ir nepamirštam prenumeruoti kanalą.